Taigi turime daktaro Mercedesą, biški užsistovėjęs, žodžiu, variklis čia įdėtas, tiksliai nežinau, čia nei koksai variklis, nei nuo ko, matau kompresorius, čia nežinau, čia gal 2-3 koks čia pas jūs būna. Esmė, kad dabar bus ne kompresorius, o turba, reikia sumest dėžę, ten sankabą, viską pajungti, visokius stiprintus ir panašiai, nu iš esmės paleisti, tai tik tai elektrą, tai jis pats atvažiuos pasidarys. Ir žodžiu, jo, toksai va turėtų, sakė, gerai skrist. Ir šiaip modeliukas, smagus kupas, tokių jau nesimėtų. Čia variklis jau kaip ir sakė, patupdytas, turėtų būti viskas ok, bet reiks viską, aišku, persižiūrėti. Vietos tai čia blemba, gali vos ne antrą tokį dar skersą įdėti. Šiek tiek jau apsižiūrėjau čia žodžiu, tai smė, kad taip labai įdomiai pravestas stabdžių vamzdelis, naujas varinis. Taip, žodžiu, belė pravestas. Eina, jokių čia išlankstymų nėra, visokių rūdžių tvarkymai, kur nežinau labai tartinai sutvarkyti. Čia šitą vietą tai miškį pats patvarkiau, nes čia buvo skiltė tokio prarūdžius, tai tiesiog gražiai pragrėžim ir įdėsim kamštuką, čia apsmalavau dabar. Žodžiu, o toliau, kas čia dar įdomesnė, nu tai va, tas vamzdukas eina ten, bandžiau čia lankstyti, bet nu jisai akivaizdžiai yra per trumpas, nes žodžiu, nežinau kaip taip sugalvoti, belę pratiesti ir palikti. Šitus biškį patvarkiau, nes čia irgi lietėsi į traversą galinį ir ta prasme, nu, aišku, čia juos dar reikia pritvirtinti, tai nežinau, kur tie tvirtinimai čia buvo ar nebuvo, kaip originaliai, bet nu, čia galima tiesiog prisukti su kilputėm, ai, va, matau kažkokias kilutės, tai žodžiu, čia problemos nebus, bet va, šitą einant joms dalį reiks naują daryti arba tiesiog dadūrimą padaryti, dadūrimą. Tai reiks kažkuriuo metu užsimest dėžutę pasižiūrėti, kokio kardano ilgio reikia. Sakė, kad ten bagažiniai lygtai sukrovęs visokių kardanų daktaras, tai kažkas tai turėtų prisitaikyti, nu, ta prasme, susidėliot puzlį. Čia su travers, nu, tai čia toks, žodžiu, nuimtas kampukas, kad praeitų karteris. Kaip ir viskas čia okei, tik tai, kad aš manau, reikės čia dar pašlifuot biškį tvarkingiau tą vietą, išsiėmus variklį ir galbūt dar praleisti siūlę užvirint. Tiesiog, kad būtų tvarkingiau. Toliau vairo stiprintuvas, tai žiūrėjom, ten skiriasi siurblį prisukimas, tai šita aukšto slėgio žarna yra į kalonkę, reikės ją perpresuot, nu, kitokį angalį užpresuot. O šia čia grįžtam, tai čia tiesiog šlangutę užmausim, ten užsimaunam bakelių, viskas bus ok. Na ir paskui dar turėtų daktaras atvežti visokį išmetimo kolikas, turbiną, paskui downpipe reiks padaryti, viskas susimetus, matysim kiek vietos, gali būt, kad čia nelabai bus jau daug, nes kolonkita grybinė tokia, bet kaip nors vis tiek ten turėtų užsirangyti. Biškeliai pamiršau čia pafilmuot anksčiau, bet vat subūrėm žodžių dėžės tiltelį, biškį reikėjau perdaryti, nes ta dėžė kitokia, tiltelis nuo vienokio variklio dėžės. O variklis, žodžiu, netoks stovi, tai šiek tiek pagalvė kitokia, bet, nu, stengiausi padaryti, kad kuo netragiškiau atrodytų, tiesiog taip matosi, aišku, kad pribūrta, bet nekrenta į akį. Žodžiu, supurškim čia dar susirišėjo dabar rūdžių ir paskui nudažysim, tai tiesiog, kad nesupūtų ant greičio. Konstruojam toliau Mercedesą, čia, žodžiu, turim kulisą, kur yra iš to, žodžiu, kėbulo, kurio yra variklis ir dėžė. Čia ne tas kėbulas, aišku, niekas čia netinka, tai viską čia išsidraskim. Smė, kad čia žymiai per ilgai yra šitą kulisą, turėtų ričiakas kažkur tai ši čia būt, bet jisai čia niekas netinka, žodžiu, čia principė, kai BMW šitą vietą kabinasi į dėžę, šitą vietą, nu čia taip žodžiu, bet esmė, kad šitą vietą paskui į kėbulą ir čia taip plaukia kartu su dėžė tą visą kulisą. Tai kadangi čia reiktų ją perdaryti, bus paprasčiau tiesiog šitą vietą tiesiai prie kėbulo pritvirtint ir tada šitą traukutį junginiais bėgius pirmyn atgal, čia ją pačia kabinasi, o į šonus, tai Mercedes padaręs čia per trosą, gaunasi, kad trosas traukų, tai tiesiog trosą arba reiks jį patrumpint, arba jį su rangaliuot kažkaip ar kilpą didesnę padaryt, nes reiškia šitas bus žymiai arčiau negu turėtų. Reiks ten tunelį dar skylę biškį padidinti, nes originali ta kulisa, jinai tokia kitokia ir mažiukiai skilutė jo tik tai. Tada kardaną įsimetėm, tai čia buvo du kardanai irgi, vienas nuo to variklio, kur čia, nu, šito variklio, kitas nuo originalaus variklio.
ir abu galai netinka, tu prasme diametrai niekas, nei ilgiai niekas netinka, tai esmė, kad darysim, nu, iš dviejų vieną. Bet principas toks, kad turi būti nuo šitos vietos iki šitos vietos 80 cm ilgis ir šitas galas netinka mums plančio, mums tinka šitas, tai šitą galą ir šitą plančą reikia čia uždėti. Kadangi ir ilgis skiriasi ir plančas, tai čia greičiausiai nupjaus kažkur čia, tada čia nupjaus čia ir šitas užsidės čia ir gausi, žodžiu, tas viskas kaip reikia, nes čia kitokiu atveju nelabai čia ką pribursi. Tuo labiau, kad ir šitai šlicai skiriasi, tai nieko nesubursi, nesumausi ir nesudėliosi, nebent, aišku, čia gal mersų yra tų variacijų, kaip ir bemvų ten krūva, kur gali atsirinkti tą puzinę, bet reikia turėti juos visus, o mes turim tik tai du variantus. Taip pat čia guli šrotelių krūva ir nešrotelių, interkuleris, čia bakelis, kurio greičiausiai nenaudosim, nes čia komedija kažkokia, siurbliukai, žiūrėsim, gal naudosim, gal ne, originalus ten du jie buvo stovi, tai žodžiu, brūkštukai, tai ten matau, jau pastovėjo normaliai, tai mesim juos turbūt per petį. Įsilbimo kolikas, tai daktaras nori naują daryti. Jo, čia esmė, kad tas kėbuliukas biškį apkeliavo turbūt ne vieną garažą ir kai apkeliavo, dingo viena kita detalė. O biškį progresuojant su mersiuku, čia aptvarkėjom stabdžių vamstelį, buvo per trumpas ir netaip išlankstytas, tai prisiminus vietoj, čia dar tą fiksatorių vieną darymės reiks čia. Toliau čia kulisą bėgių įstatymį vietą, prisukom čia du varžtai ir šičia atatampos tokios. Viskas, šičia iš šonus pasvirimas su troseliu, troselis taip išsirangi, kadangi čia, nu, reiškia atstumas netoks, koks šitai dėžiai turėjo būti. Na ir dabar reikia traukutę padaryti ilgio tinkamų, tai irgi bandysim padaryti kažkokią reguliuojamą, galbūt pavyks padaryti, kažkaip šitą perdarius galbūt, kažką patrumpint. Kardaną irgi padarė, patrumpino, pakeitė tą angalį, viskas čia puikiai susideda, čia dar reiks pakabinamo volio kažkokius įdėti normalesnius varžtus, nu čia šis nieko nebuvo, nežinau kur originalus, tos veržlis originalius, bet jų nebuvo, tai tiesiog laikinai įmečiau čia šešių varžčiukais, kad prisukt. Yra stiprintuvo žarnos pajungta viskas, aušintuvo originaliu, čia toks jisai menkas, bet, nu, žodžiu, yra aušintuvas ir šiaip čia nemanau, kad jau reiks to aušinimo kažkokio baisaus, čia netokiem dalykom ta mašina bus. Toliau gaminam su AutoCAD'u adapterį įsilbimo kolektoriaus, nes čia, kaip matom, portai yra tokie ovalūs, mes norim kolektorių dėti šitą. Tai prisukimas viskas tinka, tik tai čia nuo senesnio modelio jisai yra aliuminis.
tas originalus buvo plasmasinis, tai ten drosrinė sklendė mažytė yra, čia yra žymiai didesnė ir, nu, esmė, kad šitas kolikas geriau tinka biškį šitam reikalui ir mažiausiai pastangų čia perdarimo kažkokio. Tai tiesiog iš autokedo vieno cemo storio tokią šaibą padarysim, tai kad ir kad gražiai pereitų iš apvalaus į ovalų, tai čia toks bus, žodžiu, portas. Duosim su CNC išpjaut. Sankabos cilindriukas buvo atjungta viskas, tai čia per tiek laiko irgi ten nuo drygmės. Pradėjo jisai čia strikt, nu tiesiog aš čia pažiūrėjau, kad nevaikšto normaliai, striginėja čia. Tai net neverta bandyti, tiesiog naują paėmim. Kas dar labai nustebino, kad šitam variklyje nėra tepalų slėgio daviklių. Prasme, jeigu dingsta variklyje tepalų slėgis, nieks nieko nerodo, tiesiog dingsta ir labanakt. Tai jeigu nori tepalų slėgį pamatuot, čia atsisuka kaušas, užsisuka specialus kaušas su portu ir tada matuojasi slėgis. Žodžiu, nežinau, turbūt pirmas variklis, kur be tokio, nu, prasme, be originalaus daviklio kažkokio menkiausio. Toliau laukiam turbos, tai dėsim, čia žodžiu, yra T3 flanšas, daktaras turi su T4 flanšu, ar ten kažkokio tai panašiu. Esmė, kad netoks flanšas ir turba ta biškį per didelį galbūt. Tai tiesiog kitą turbą užsakysim ir lauksim. Tada galėsim tik tai suprasti, ar čia tilps tas bakelis išsiplėtimu. Ir štai turime iš brėžinio gimusį flanšiuką. Tai čia, kaip matom, yra tas adaptacija tokia iš ovalios į apvalę, iš vieno kolektoriaus į kitą, nes čia portai ovalūs, o kolektorius, kurį mes norim dėti, yra apvalūs, bet skylis atitinka, tai žodžiu, va toks modukas. Čia va gražiai užsideda viskas, susilainina, reikės poros dar įvarių čia centravimui dėti. Man variklio yra tos įvarės ir jisai čia puikiai centruojasi. Nu, vos dar su dėlduke reiks praeit, kad čia būtų nuo žulnus tie perėjimai visi. Bet čia iš esmės tai viskas labai gražiai, labai spot on čia gaunasi. Gaila, kad ten to plasmasinio koliko, kur ant šito variklio buvo, tai tarpinės yra tokie manžetai. Ir tie manžetai, nu, ta prasme, reiktų nebent atskirai jiem dar būt pjovus čia takus. Bet čia papildomas vėlgi galvus kausmas. Tai šitą pusę nežinau, gali būt, kad sandarinsim ant hermetiko arba išpjausim tarpinėlę. O šitą pusę, kur kolektorius aliuminis, tai yra normali tarpinė, tai čia ją ir dėsim. Nu vat, net nelabai ir matosi, kad čia kažkas yra uždėta, ne kas priklauso. Nu šiaip tai ledas, visur vietos pilna, viskas tvarkoja, visur viskas praeina, žodžiu, tinka skylės. Žodžiu, negaliu atsidžiaugti. Dabar reikia su droseliu išsispręst, kažkokį pritaikyti droselį greičiausiai. Tai čia aišku su tokiom skylėm tai mažai šansų, kad mes čia kažką rasim, bet galima visada pergrėžti. Čia mėsos yra, tiesiog skylutės pykšt, įvaryt keturias ir visio. Tiesiog reikia dabar pažiūrėti, kokia čia skrendė ir pagal tai surast, nu, kažko pritaikyti. Gavom kandiškį siurblį, tai galima bus dirželius jau dėliuoti čia viską. Viskas čia labai smagiai atrodo susideda. Yra dika siurblys pasijungė, šitą šlangą čia gal čia bus, nežinau, reiks pažiūrėti, gal tas vamzdis dar yra, nes čia trūksta vieno kandiškis. Na, aišku, ne vieno trūksta, čia dar turi eiti į tą sausintuvą ir taip toliau, bet tų, man atrodo, nėra. Čia esmė, kad paliksim greičiausiai kondiškės, kas tvarko ir tą sausintuvą greičiausiai reikia pakeisti, nes čia atviras stovių, nežinia kiek metų. Toliau gavom turbiną, iš Maxspeed'im rodau, ką tik atvežė. Bandysim pasikabinti. Turėtų plančio šitas tikt bolton ir šiaip viskas tilpt. Ir matysim dar, ar čia, aišku, telpa į išsiplėtimo bakelį šitas. Tada galima bus jau galvoti charge pipe'us, jų interkulierį reikia varyti. Iš interkulierio į kolektorių. Kolektorių, aišku, reikia sklendę gauti. Bet jau kažką galima lipdyti. Ventiliatorių dar reikės irgi pagalvot, bet čia gal paskui. Plius minus suklokinom turbiną čia, kad tas nubėgimas žemyn būtų, ten viskas turėtų praeit. Mums dukas čia kažkur įsives biškį ir tada šlanga nuo čia iki karterio. Tada čia į interkulierį, tai čia eis šlangutė ir pukšt, visu eis šičia interkulierį,
Išmetimas irgi vietos sočiai. Žodžiu, viskas atrodo labai čia gerai. Dėliojam reikaliukus, čia aušinimo žarnas pabiškį dėliojam, čia sudėjom iš dviejų vieną. Šiaip, mat, užklijavom dar nuo karščio, nes čia bus šilta. Dar reikia užmest dar tą, nu, įčildą ant kriauklės. Tada šičiau, sakym, kelias žarnas galbūt tiks nuo E38, ten panašiai radiatorių žarnos yra. Šita tai ir yra nuo E38 viršutinį. Čia tiesiog sena, tai dar užsakym naują. Išmetim dar šičia guoliukus, kur, žodžiu, dirželis suko čardžerį. Tai čia, kadangi nėra to čardžerio, tai nėra reikalo ir šitam guoliukui, bet esmė, kad su įtempėju irgi gaunasi biškį problemėlį. Nes sukosi variklius pagal laikrodžio rodiklę ir gaunasi, kad tempia dirželį, nu, šitą kryptim ir kad pasuktų generatorių, tai reiškia, šitą kryptim jisai tempimas vyksta. O tas, kai buvo įtempėjęs, tai gaunasi, kad jį per viršų dirželį permetus, kaip ir įtempė, viskas ok būtų, bet tas tempimas, kai vyksta ir gaunasi pastoviai per įtempėją, temptų. Ir esmė, kad kaip ir, nu taip, dirbant atrodytų viskas ok, bet iš esmės negerai ir ypač, kai daugiau apkrovos būtų, tada įtempėjęs atsipalaiduotų tuo metu, apačia kabotų ir nuskristų dirželis greičiausiai. Tai tiesiog darysim kitaip, be įtempėjo viską čia išimėm ir dėsim elastinį dirželį. Laukiam dabar, kol ateis, žodžiu, kelis variantus užsakiau, tai užmesim ir manau viskas čia bus čiki. Šlangutį jau sudėjau nuo M2 bemo kažkokio, E38, neatsimenu net kokio čia pritaikym. Toliau apatiniai šlangus irgi, ten buvo du variantai, abu paėmiau ir iš dviejų padariau vieną. Tai iš esmės forma viskas gavosi čia idealiai kaip originalas, tik tai kad čia ties šita vieta yra sujungimas. Dirželis elastinis užsidėjo irgi puikiai ir manau čia puikiai tarnausi, tempimas labai geras. Užsakym, nu tiksliau nubraižiau per autokedą tuos lančiukus visokius, čia reisgeitų iš apačios, toliau turbos išleidimas ir turbo nubėgimas. Tai tuos lančiukus užsakym, kad išpjautų. Vis daugiau ir daugiau daiktų susideda, trūksta sklendys dar tos aišku. Atkeliavo flanšiukai išpjauti. Čia pasidarėm, žodžiu, turbūt nubėgimui flanšiukų biškį daugiau, nes čia visgi einamas dalykas, tai vis prireikia. Ir išmetimas irgi čia tokia. Kelintą kartą jau matau šitą flanšą, tai manau irgi nenusimės, arba jeigu kam reikia, galit kreiptis. Čia, žodžiu, neatsimenu tų išmetavimų, bet jeigu ką paklausit, žodžiu. Ir waste gate'as 3.8, man atrodo, čia milų skaitusi. Adapterį gali būt, kad reikės daryti, tai štai pasiėmėm žodžiu. Tai dabar reikia pasidaryti aušinimo reikalus. Aišku, grįžtumą irgi galima daryti. Na, žiūrėsim žodžiu, kaip ir yra ką veikti. Tai kipsim į darbelį. Prasivedim kuro vamzdelius. Dedasi specialus angaliukai, ten žodžiu adaptuojasi. Pasidarys labai bus fainai. Tai dabar ką mes darom dar, tai reilą. Darom, čia tiksliau perrenkam, nes čia buvo toksai biškį pakirmėjęs. Viskas išsivalė, čia viskas gražu, dar padidinom portus, čia va, kur yra padavimo portas šitas. Tai buvo kažkodėl labai mažytės skylutė originaliai, nu aišku, ten to kuro gal nebaisiai paduoda originaliai. Tai aišku, kai tas variklis silpnas ten buvo, o daugiau čia modinti nelabai ką reikėjo, tik tai, kad čia aišku tarpinėlė susidės naujos mandžetukai. Hidroskando paėmim mandžetukų, kurie nebijo tų kuro. Interkulierių vamzdynas irgi daktaras sakė supirks dalykus, tai irgi laukiam, nes viskas vietose reikia tik tai sujunginėti šarnas. Čia dar su kuro surpliais, tai yra žodžiu tokie du surpliai originalus, tai daktaras sakė labai nori juos sudėti, tai žodžiu ir dėsim originalus šitas tvirtinimas toks biškiai papuvęs. Čia filtriukas dar reiks užsakyti irgi pažiūrėti, kad ten smė, kad originaliai buvo padaryta, kad ateina kuros iš bako. Tada išeina čia ir išeina į kitą sirbliuką, tas kitas sirbliukas dar pravaro jį ir varo tada per kuro filtrą, tada iš kuro filtro jau į reilą. Tai, o sako daktaras, darom šitaip, kad ateina iš bako kuras į abu juos ir tada jie abu iš karto pučia, tai reiškia, jie daugiau prapučia kiekio, bet mažiau slėgio gali sudaryti. Nu, bet slėgio čia nereikia kosmoso, tai greičiausiai viskas bus gerai. Šiaip aišku, aš nežinau čia tos buklės ir nieks nežinau tų buklių šitų sirbliukų ir ką jie iš viso gali. Aišku, dviesi jie tai tikrai kiekį gali pakankamą prastumti, tai nežinau kaip jiems čia seksis gyventi, kiek jie gyvens ir kaip čia jie dirbs.
Tai va, sumesim šitą dalyką, čia irgi reikės ten adapterio kažkokio, nu čia jūs iš vieno žarnos į dvi, tai čia ne problema, bet ten biškį kūro bakė tokia nesąmonė yra, kur, žodžiu, reiks kažkur tai originalą gauti tą dalyką. Dar sumetėm sankabą, nu tiksliau vamzdelį, tai vamzdelį originalų paėmė daktaras ten iš merso, žodžiu, čia dar jisai nu iš dviejų dalių yra toksai, kur vamzdelį su žurnale ir tada dar kitas reikalas eina iš dugno į pedalą. Tai mes tą iš dugno į pedalą patys padarėm, tiesiog kad ten varinis šviečiasi, o tas tai originalus liko. Ir ten dar kruštainiuką padarėm, tai čia va prisisuka varščiukai, matus išlindę. Tai tiesiog kruštainiukas, kuris laiko, kad netapulotų belė ten. Na ir viskas, žodžiu, sankaba yra, viskas veikia. Čia irgi bėgiai viskas jau pajungta yra, kardanas vietoj, viskas ten vietoj. Principe čia greitai liks tik tais elektra, elektra tai aišku daktaro dalykas, tai jisai viską čia ir pasidarys. Čia sklendį pritaikėm nuo Audi, turėjo 2.7 kažkokios, man atrodo, jau tos 2.7 biturbo, nes diametras tiko. O šita originali sklendį, tai mersinė su 30 kojelių, ten švaistyklėm visokiom, kur gyvenime niekas neveikia normaliai, ten žodžiu, tokia makarabinas iškleręs šūdas. Reiks čia trosiuką suburt, bet trosiukas tai čia mažiausia problema čia pačioj pabaigoj. Kokio norėsim ilgiau, su kokiais norėsim angaliais padarys ten. Dėliojom pabiškį čia tą kurvo padavimą. Šį čia, kurį baką įsisuka reikalas, tai pagaliau subūrim štucerį. Užsimau šlangykį, tada jis į trišakį nureiškia, vieną į kitą sirbliuką paėmimas. Ir tada į variklį čia susijungs vėl. Šitas tik tai užkinsa ta vežlytį pamesta, viena yra čia tokia vaidomi, uždara. Nežinau dar kur gaut, bet kažką subursim, tiesiog nežinau, gal reikia veržlę tiesiog susirast, ta tokia kaip ilga būna tokius riegių ir vieną galą užvirint, kažkas tokio žodžio, subursim. Taip pat ir žarnelės pasiėmėm čia, iš hidroskandų normalių žarnos, ne ta kur sutrukinėja ir pradeda leist po pusės metų. Tai bandysim šitą dalyką ir dėt, galbūt pavyks sudėti čia žodžiu tuos siurblius ir reiškia iki padavimo. Nes padavimu tai vėlgi tos veržlytės reikia ir tada reikia ant vamzdelio antgalio. Ir kad žinočiau, iš nu, kokio trišakio reikia, tai tą trišakį greičiausiai ir taip turėsiu. Tada šitų bendžių reikia irgi, nežinau, gal turėsiu, gal ne. Šitas makaraibas dar biškį mane užknisa, nes šitas tvirtinimas kažkoks tai toks nesamoningas. Nesuprasiu, kaip čia jis tvirtinosi, kokius čia gumus, ne gumus buvo, čia greičiausiai gumus, bet žodžiu, nieko nėra ir reikia kažką suburti. Tada turim filtriuką. Pastatėme sirbliukus, viskas čia supranti vietose. O šiaip tai viskas labai fainai susidėjo, ten iš bako čia ateina. Tada čia išeis, susijungs iš dviejų sirbliukų į vieną eis į filtrą. Ir iš filtro eis į reilą. Čia dar grįžtama, nežinau į kurį reiks pajungti. Nes čia išeina dvi šlangos, vieną osoklio, kitą grįžtama. Čia dar viską pasodinom minkštai ant pagalvėlių. Čia gaunasi kažkoks tai bemo, vat, tvirtinimas kažkokio radiatoriaus. Tiesiog turėjau, tai pritaikym. O kitoj pusėj čia tos pagalvėlis tokios mikrobinės, kur būna kokias filtradėžės laiko ar dar kažkokius dalykus. Tai tiesiog gaunasi, kad visas reikalas yra minkštai pasodintas. Ir ta vibracija nebus tokia žiauri į kėbulą. Pagamino hidroskandą žurnelę tapimo turbinos, tik tai, kad čia sriegis, ta prasme, yra kosminis. Nežinau, ką jie čia galvojo, pagal ką jie čia darė, bet 11 mm žingsnis vienetas yra. Tai esmė, kad tokio nieko nerandam, tai tiesiog turiu sriegiklį, tiksliau sriegpėlę. Reikia vat prasriegti 11 vieneto. Turim štuceriu, kad čia tokį 12 ar kiek čia yra tas sriegis. Tai dabar darysim bairį. Tiesiog nušmirgeliuosim sriegį, tada gaunasi čia 11 diametras. Ir prasrieksim, kaip nušmirgaliuot sriegį betekinimo staklių. Tai čia jau prasideda mano išradingumo žinios. Užsisuki, supranti, ant štuceriuko. Tada įsidedi į grįžimo staklės, paleidi jas ir su bulgarkė nušmirgaliuoji sriegį. Gaunasi lygiai nusišmirgaliuoja. Turėtų paėt, ne pirmas kartas. Prasisriegim, viskas atrodo gausi puikiai. Tai įsukam ir galėsim, žodžiu, nu... Ką, viskas čia žodžiu bus.
Tai kaip matėm, siurbliai šitai pasirodo keuryje, žodžiu, išmetinimui. Sumėsim naujus ir bandysim dar kartą užpilti. Sudėjome naujus siurbliukus. Atsivedėm laidus, apylėm kurą. Bandysim paleisti. Turiu purkštuką, kažkurį lygtai šnypščia. Per fiškė. Per fiškė vis. Įte, turiu kokius purkštukus, tad bus kokite pabandymai. Įte, laikys. Bus gerai pabandymai. Gerai, kada nepajungi.